Nelaimės atveju turite susisiekti su skubios pagalbos tarnybomis skambinami numeriu 999 arba 112. Vienu iš šių numerių skambinkite tik nelaimės atveju. Kilus mažiau skubioms problemoms, esama kitų numerių. Operatorius paklaus, kokios tarnybos jums reikia. Policijos, gaisrinės ar greitosios medicinos pagalbos. Jungtinėje karalystėje šios tarnybos yra atskiros, tačiau nelaimės skambučių atvejais naudojasi tuo pačiu skambučių centru ir operatoriais. Jei kreipiamasi dėl daugiau nei vienos paslaugos, pavyzdžiui, įvykus rimtai automobilio avarijai, gali reikėti greitosios medicinos pagalbos, gaisrinės ir policijos tarnybų. Jums reikia atlikti vieną skambutį, operatorius praneš visoms kitoms tarnyboms. Operatoriui reikės šiek tiek informacijos apie jus. Jums reikės papasakoti, kas atsitiko, kad operatorius galėtų nuspręsti, kurios tarnybos reikalingos. Jam taip pat reikės žinoti jūsų buvimo vietą, miestą, gatvę, namo numerį ir jei įmanoma pašto kodą. Jūsų gali būti paprašyta nepadėti ragelio. Atsižvelgiant į situaciją, kad liktumėte saugus, operatorius gali pateikti jums instrukcijų. Pavyzdžiui, nurodys, kaip galite padėti sužeistam žmogui, kol atvyks greitoji pagalba. Svarbu, jog liktumėte ramus ir galėtų būti suteikta reikiama pagalba, kol atvyks avarinės tarnybos. Gali būti, kad skambučių centro darbuotojai nekalba jūsų pirmąją kalbą. Jei manoma paskambinti turėtų žmogus, kuris supranta ir kalba angliškai, tai viską pagreitins. Žinoma, tai ne visada įmanoma. Skambučių centrai gali susisiekti su vertėjais, bet skambučių centro darbuotojams reikės žinoti, kokios kalbos reikės, ir užtruks šiek tiek laiko susisiekti su vertėjais. Jei važiuojate greitkeliu, skubaus iškvietimo telefonai yra kas kiekvieną mylę. Šie telefonai tiesiogiai susieti su reagavimu į nelaimės centru. Jais taip pat galite naudotis įvykus gedimui, jei nesinaudojate techninės pagalbos kelyje paslaugomis. Kas 100 metrų šalia greitkelio yra maži žymimieji stulpeliai. Ant stulpelio pažymėta rodyklė nurodanti kryptį link artimiausio telefono. Taip pat kiekvienas stulpelis yra sunumeruotas. Įsidėmėkite numerį, nes skambučių centras gali pasinaudoti tuo numeriu, kad galėtų tiksliai nustatyti, kurioje greitkelio vietoje esate. Numeriais 999 ir 112 skambinkite tik kritinės situacijos atveju. Jei jūsų situacija mažiau skubi, naudokite šiuos numerius. 101, norėdami paskambinti policijai, galite naudoti šį numerį, norėdami pranešti apie įsilaužimą ar kitą įvykusi, tačiau nebevykstantį incidentą. Jei reikia medicininės konsultacijos, skambinkite numeriu 111. Susisieksite su skambučių centru ir galėsite paaiškinti paciento simptomus ir gauti nurodymų, ką daryti toliau. Jei norite kreiptis dėl su psichinė sveikata susijusios krizės, vis tiek skambinkite numeriu 111. Iš pateiktų variantų jums reikės pasirinkti antrą variantą. Tada būsite sujungti su pirmojo reagavimo į psichinę sveikatos krizę tarnybos darbuotojais, kurie galės pasikalbėti su jumis ir įvertinti pagalbą, kurios jums reikia. Teikiančią paslaugą galima vertėjų pagalba. Ar pagalvojote, ką darytumėte nelaimingo atsitikimo ar ūmaus susirgimo atveju? Ar norėtumėte, kad su kokiu nors asmeniu būtų susisiekta ir jam pranešta? Jei turite mobilųjį telefoną, turėtumėte sukurti adresatą pavadintą ICE. Anglų kalboje raidės I, C ir I reiškia nelaimės atveju. Įtraukite telefono numerį to asmens, kuriam bus pranešta, jums atsitiktų nelaimė. ICE numerį gali pasiekti medicinos personalas net ir tuo atveju, jei jūsų telefonas užrakintas. Įtraukus ICE numerį į adresatų sąrašą bus lengviau avarinėms tarnyboms, taip pat padės jūsų artimiesiems ir draugams, jei vyktų blogiausia. Jei esate ES pilietis, turite teisę gauti Europos sveikatos draudimo kortelę, kuri suteikia kitų ES šalių visuomenės sveikatos tarnybų draudimą nelaimės atveju. Ši kortelė labai naudinga keliaujant bet kurioje ES šalyje. Naudinga apsidrausti draudimu, kuris padengtų bet kokių kilusių sveikatos problemų išlaidas keliaujant kitose šalyse. Ieškokite internete, norėdami peržiūrėti galimus pasiūlymus ir palyginti kainas.
Dauguma Jungtinės karalystės draudimo įmonių pageidauja, kad turėtumėte Europos sveikatos draudimo kortelę ir nelaimės atveju ją pasinaudotumėte į tai įmanoma. Kadangi tai leidžia sumažinti draudimo įmokas, kurios priešingų atveju būtų didesnės. Jei jūsų įprastinė gyvenamoji vieta yra Jungtinėje karalystėje, galite pateikti prašymą gauti Europos sveikatos draudimo kortelį Jungtinėje karalystėje. Jei jūsų įprastinė gyvenamoji vieta yra kitoje ES šalyje, prašymą turite teikti to šalies sveikatos apsaugos tarnyboms. Visą informaciją galima rasti internete adresu. Jums reikės kreiptis dėl atskiros kortelės kiekvienam šeimos nariui. Kortelės yra nemokamos, todėl venkite svetainių, kuriuose prašoma sumokėti.